išskirtinumo kažkokio, nes jį galėsime susikurti patys. Tai Kristina, labai ačiū Jums už visą tai, ko išmokote ne tik mane, bet ir mūsų mylimus žiūrovus. Ir nekantrauju ir laukiu mūsų sekančio susitikimo. Iki malonaus, ačiū Jums. Šio vakaro info studijoje matysite, vyko forumas skatinantis formuoti efektyvios integracijos strategijas ir veiksmų planus. Virtualios realybės kinas Hexa Cinema Šiauliuose atidarė savo filialą. Regitra primena, vairuotojai turi pasitikrinti savo sveikatą. Ar Lietuvai Šiauliams reikia užsienio studentų? Ką daryti, kad jie sėkmingai integruotųsi į darbo rinką? Į šiuos ir kitus klausimus mėginta atsakyti forume Globalūs protai, vietiniai iššūkiai, tarptautinių studentų ir aukštos kvalifikacijos specialistų į